Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos 10 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kai visada, yra pora savaičių iki jaunaties, kuri bus Liepos 24 dieną. Tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Idealiausiu atveju būtų, jeigu jūs nukeliautumėt į mėnesio prognozes, pažiūrėtumėt pagal savo 3 pozicijas, tuomet grįžtumėt į Mėnulio fazių prognozes ir taipogi pažiūrėtumėt pagal savo 3 pozicijas. Ir kad nepamestumėt viso konteksto ir visų žinučių, kurias nori jums pranešti taro kortos, tai nuostabiausia būtų, kad jūs užsirašytumėt bent jau raktinius žodžius, ar į ką reikia atkreipti dėmesį kiekvieną savaitę ar tų 2 savaičių laikotarpyje. Kadangi žinau, kad yra tokių sekėjų, kurie užsirašinėja kortas, tai labai skatinu ir kitus tokį darbą padaryti vieną kartą per mėnesį, atsisės, susirašyti. Tai tokiu būdu jūs paimtumėt labai didelę naudą būtent iš visų šitų prognozių. Na ir jūs jau galite pradėti jausti retrogradinį Merkurijų, kuris bus su mumis ir mus veiks iki rugpjūčio galo. Retrogradinis Merkurijus tai nėra geras laikas naujoms pradžioms. Tai jeigu per šiuos porą mėnesių planuojate vestuves, keliones, pasirašyti kažkokias tai naujas sutartis, operacijas, tai mano elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com galite rasti 3 valandų informaciją. Kaip ir sakyčiau, paskaitų ciklas, bet ar jums ten yra ką mokytis įsisavinti? Ne, greičiausiai čia yra kaip ir po toks podcastas, taip, įrašyta informacija 3 valandų. Ten jūs rasite visą 10 metų mano analizę. Būtent kokios situacijos vyksta per retro Merkurijų, kaip reikia jas reaguoti ir kaip jas sušvelninti arba absoliučiai jų išvengti. Tai į tą produktą sudėjau visą širdį, visas žinias. Jūs galite perklausyti tą informaciją ir tvarkydamiesi namuose, ir eidami pasivaikščioti, ir gulėdami paplūdimyje, visiškai nesvarbu, kur jūs esate, tiesiog išklausysite. Ir manau, kad jums jau susidarys vaizdas, kaip įmanoma to retrogradinio Merkurijaus poveikio išvengti ar sušvelninti. Na, o perklausę visą informaciją galėsite pagelbėti ne tik savo, bet ir savo artimiesiems, kurie taipogi gali susidurti su tam tikrais keblumais ir netikėtumais Liepos-rugpjūčio mėnesiais. Kam įdomu pažvelgti į tolimesnę ateitį, tai parduotuvėje jau galite rasti rugpjūčio mėnesio prognozes 12 zodiako ženklų. Kam įdomu pažvelgti į dar tolimesnę ateitį, rasite elektroninėje parduotuvėje 26 metų pokyčio prognozes, būtent kokius pokyčius kiekvienam zodiako ženklui atneš ugninis arklys. Tai jeigu nekantraujate žvilgtelti į 26 metus, tai elektroninėje parduotuvėje galite tai padaryti. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja pas jūs. Labai dėkinga už jūsų tokį aktyvumą. Mūsų kanale jau daugiau nei 7000. Labai malonu matyti, kad jūs taip aktyviai komentuojate po kiekvieną prognozę. Taipogi matau statistiką, kad labai aktyviai dalinate su jums artimais mylimais žmonėmis būtent šitomis prognozėmis. Tai labai esu dėkinga jums už tokį įsitraukimą, malonu matyti, kad mano įdėtas darbas, pastangos tikrai neina perniek, kad jums tai yra naudinga ir tikrai visą šitą, ką darau, tai įdedu visą save, visą širdį, visą energiją, kad tik į jūsų gyvenimą atkeliautų dar daugiau aiškumo ir kad jūsų kiekvienas priimtas sprendimas būtų kuo sąmoningesnis ir privestų jūs prie sėkmingų gyvenimo pokyčių. Na, o kas dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams Liepos 10 dienos pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito labai pozityvi džiaugsminga korta, tai yra monetų 10. Visų pirma, monetų 10 atvaizduoja aukštus finansus, gerą finansinę situaciją.
Tai kažkas iš jūsų galite gauti tam tikrų išmokų. Finansiniuose reikaluose gali lydėti sėkmė, taip, piniginė neturėtų būti tuščia. Taipogi šita korta atsakinga už šeimą. Dvi pagrindinės tokias vertybės - aukštus finansus ir šeimą, malonų laiką su šeima. Tai tie pinigai pas jūs gali atkeliauti per šeimos narius, galbūt kažkas norės jums padėti finansiškai, taip? Galbūt jūs tos paramos net ir nesitikėsite. Tai gali būti ir malonus laikas praleistas su šeima, tai gali būti, kad jūs kažką kaip šeima įsigysite tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai gali būti reikalai susiję su šeimos turtu. Galbūt šeimos automobilio pardavimas, galbūt šeimos būsto pardavimas, galbūt kažkokios tai investicijos susijusios su jūsų šeima. Investicijos, į kurias įtraukta visa jūsų šeima. Gali būti maloni kelionė su šeima, galbūt jūs atkeliaujate pas savo šeimą, pas savo tėvus, galbūt vaikai, anūkai atkeliauja pas jūs, nes mes matome labai malonų, gerą laiko praleidimą kartu su visa šeima. Kažkokie tais finansiniai klausimai gali būti svarbus tų 2 savaičių laikotarpyje ir tie finansiniai klausimai lies ne tik jūs, bet ir pavyzdžiui keletą kartų į priekį arba lies ir jūs, ir jūsų vaikus, ir galbūt jūsų net anūkus, taip? Galbūt vyks kažkokie tai svarbus svarstymai, svarbi analizė, taip, kadangi monetų 10 yra šeimos korta, yra sąjungos korta, yra bendros finansinės pintinės korta, tai dažniausiai nėra vieno žmogaus finansinė situacija. Kažkam gali būti, bet tą vieną žmogų labiau reprezentuoja monetų 9, o čia mes turime 10. Tai gali būti ir poros finansinė situacija. Jeigu jūsų finansinė situacija nepasikeis, gali būti, kad pavyzdžiui jūsų antrosios pusės finansai išaugs per tas 2 savaitės. Galbūt jūsų antroji pusė gaus paaukštinimą darbe, galbūt kažkokį tai puikų bonusą už praeityje nudirbtus darbus, taip? Na ir tokiu būdu gaunasi, kad kyla ne tik jūsų antros pusės finansinė situacija, bet ir jūsų, taip, nes jūs irgi galite turėti įtakos būtent tiem pinigam, kur jie bus išleisti, kur jie bus investuoti, taip kas bus su jais daroma. Tai tokia labai pozityvi korta, rodanti, kad ryšiai bus geri ir finansinė padėtis turėtų būti gera. Atkreipkite dėmesį būtent į finansus, kurie liečia ne tik jūs, tai gali būti ir šeimos verslas. Galbūt jūs nuspręsite atidaryti kažkokią tai taupomąją sąskaitą savo vaikams, taip, iki kol jiems nesukaks 18 metų. Na, įvairiausi tokie klausimai gali būti aktualūs tų 2 savaičių laikotarpyje, o kažkam tai elementariai bus malonus laiko praleidimas su šeima ir tai jums bus, tokia labai svarbi vertybė, taip jūs jausitės pačiu turtingiausiu, pačiu sėkmingiausiu žmogumi, vien dėl to, kad jūsų šeima yra jūsų turtas. Tai tokia labai graži ir pozityvi korta jums iškrito. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai. Pagrindinis įvykis jaučiams Liepos 10 dienos pilnaties laikotarpyje. Jautukai, pasižiūrėkime, kas jums iškrito.
Jums iškrito didysis arkanas Vežimas, labai motyvuoto žmogaus korta. Vadžios yra jūsų rankose ir tų 2 savaičių laikotarpyje panašu, kad labai užsidegę, pilni disciplinos, ryžto eisite savo tikslų link. Kažkam šita korta gali reprezentuoti keliones, kadangi vis dėlto tai yra vežimas. Kažkam šita korta gali reprezentuoti reikalus susijusius su transporto priemonė. Pavyzdžiui, jūsų dėmesys gali keliauti į jūsų automobilį, galbūt jūs atiduosite jį į servisą tvarkyti, taisyti, galbūt jūs keliausite praeiti techninę apžiūrą, o galbūt jūs tiesiog keliausite kažkur tais, daugiau laiko praleisite kelionėse, kelyje. Turėsite daugiau pajudėti iš taško A į tašką B, o kažkam tai bus globalesnė reikšmė, būtent, kad jūs turite tikslą ir jūs jį matote tolumoje ir niekas jūsų nesugebės išmušti iš tų vėžių. Jūs eisite susikoncentravę to tikslo link ir jūs nenusiraminsite iki kol to tikslo nepasieksite. Tai yra didžiulės motyvacijos ir ryžto korta. Bet ne tik motyvacijos, o ir ryžto. Taip, įsidėmėkite tai, kad nesvarbu, kokia jūsų nuotaika, anksčiau ar vėliau motyvacija gali dingti, bet dėka ryžto ir disciplinos jūs pasieksite tą savo galutinį tikslą. Tai gali būti, kad situacija, kuri jums atrodė sunkiai išsprendžiama, ar kuri buvo, sakykime, stagnacijos režime, kad niekas nėjo į priekį, pagaliau ta situacija gali pajudėti į priekį. Atsiras tas pagreitis, taip situacija įsivažiuos, kadangi tai yra judėjimo korta. Na ir nepamirškite, kad šita moteris kontroliuoja situaciją. Niekas šito vežimo už nugaros nestumia, jinai kontroliuoja visą situaciją. Dėl to, jeigu jūs jaučiate, kad kažkur savo gyvenime paleidote kontrolę, paleidote vadeles ir jums nepatinka, kaip ta situacija vystosi, tai pasiimkite atgal į savo rankas vadeles ir pradėkite kontroliuoti tą situaciją, prisimkite atsakomybę už tai, kas vyksta ir pamatysite, kad reikalai pradeda judėti jums malone linkme. Tai va tokia motyvuota, užsidegusi, judri korta iškrito jums, brangieji jautukai. Tai linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams Liepos pilnaties laikotarpiu. Dvyniai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito taurių ketvertas ir kaip mes matome, tai yra labai rami korta, kai mergina sėdi ir medituoja. Jai yra siūloma taurė, kurios jinai neima, nes yra nepasiruošusi. Tai yra metas, kai jums reikia pripildyti savo bateriją prieš imantis kažkokių tais naujų veiklų. Šita korta gali rodyti, kažkam tai rodys tiesiog poilsį, atsitraukimo nuo artimųjų, nuo draugų ir tiesiog norą pabūti vienumoje, pasikrauti tą savo bateriją. O kažkam šita korta gali rodyti depresinę nuotaiką ir apatiją, kai jums nepatinka, kur jūs esate, bet ir nelabai turite noro kažką tais keisti. Jūs neturite net galimybės pakeisti, nes greičiausiai jūsų baterija yra tiesiog arti 0%. Būtent dėl to šita moteris tos taurės ir neima, nes jinai žino, kad net jeigu jinai sutiks su tuo pasiūlymu, jinai nesugebės jo įgyvendinti, kadangi jai trūksta jėgų.
Tai jeigu jaučiatės pasimetę savo gyvenime, jeigu jaučiate kažkokią tai apatiją, depresinę nuotaiką, galbūt jūs pavyzdžiui žiūrite, kad visi kažkur tais keliauja, visi kažką tais mato, kažką tais įdomaus daro, o jūs niekur negalite nukeliauti. Tai nepamirškite, kad tai, ką matote socialiniuose tinkluose, yra 3 sekundžių momentas, nufotografuotas taip telefonu, o visos kitos likusios 24 valandos mums yra nežinomos. Kaip tie žmonės gyvena, ką jie darė. Tom 3 sekundėm jie galėjo nusišypsot, papozuot, bet tai nereiškia, kad būdami kažkur kitur, jie jaučia dvasinę vidinę pilnatvę. Tai nepamirškite, kad net ir niekur nekeliaudami, būdami namuose, jūs galite jaustis laimingesni negu tie žmonės, kuriuos jūs matote socialiniuose tinkluose. Tai jeigu jaučiatės pavargę, emociškai išsekę, pirmiausia, pakraukite savo bateriją. Nepamirškite, kad labai svarbus yra judesys, judėjimas gamina energiją. Dirbkite su savo mintimis. Jeigu turite labai daug negatyvių minčių, keiskite plokštelę į pozityvę. Nuo mūsų minčių priklauso mūsų savijauta, priklauso mūsų hormonai, ar hormoninė sistema veikia gerai, efektyviai ar ne. Jeigu tiesiog esate pasiklydę, pasimetę gyvenime, taipogi jums teks atsiskirti ir paanalizuoti, ką kūnas jums sako, kas vyksta jūsų viduje, ar tikrai einate savo keliu. Ir tuomet jau, kai padarysite tą visą vidinį darbą, tada jūs galite paimti tą taurę, kuri jums yra siūloma. Ir tai paimti tik tada, jeigu jūs jaučiate, kad jūsų gyvenimui šitas variantas, šitas pasiūlymas yra tinkamas. Galbūt jūs paanalizuosite save, pakrausite savo bateriją ir suprasite, kad jūs norite užsiimti visai kitais dalykais ir šitas pasiūlymas yra jums nepakeliui. Tai jeigu gausite kažkokį pasiūlymą, pamastykite, ar jūs turite užtektinai resursų, užtektinai energijos, kad imtumėtės tos veiklos. Jeigu jums neužtenka energijos, tai tiesiog pripažinkite savo, kad jūs esate perdegę, išsekę ir susifokusuokite į save. Pakraukite tą bateriją, nes jeigu jūs jos nepakrausite ir vis tiek per negaliu bandysite rautis, eiti į priekį, tai visa tai po to peraugs į sveikatos problemas, o to jums tikrai nereikia. Kažkam tai bus atostogos, poilsio laikas, kai nereikės būti labai aktyviems, tai taipogi išnaudokite tą laiką, taip pamastykite būtent, ko norite iš gyvenimo, kad ir gulėdami paplūdimyje, pamastykite taip, ar jums patinka jūsų gyvenimas ar ne, ką galbūt reikėtų keisti. Trumpai tariant, pažvelkite į savo vidų, taip, kas vyksta jūsų viduje. Jeigu viduje pas jūs yra viskas sudėliota į stalčiukus, į lentynėlės, tai tuomet jūs turėsite tą vidinę pilnatvę, nesvarbu, kad ir kur jūs bebūtumėt. Tai šių 2 savaičių laikotarpyje atkreipkite dėmesį į savo bateriją, į savo energiją, ar jinai yra pakrauta. Ir taipogi atkreipkite dėmesį į savo vidinį pasaulį, kas vyksta su jūsų emocijom, jausmais. Ir jeigu jaučiate, kad pusiausvyros jūsų viduje nėra, tai reikia nuspręsti, kaip jūs tą situaciją gerinsite ir kaip jūs galite judėti link tos vidinės pusiausvyros. Ir taipogi pagal šią kortą yra labai puikus laikas užsiimti kažkokiamis tai praktikomis, pavyzdžiui, kvėpavimu, meditacija, joga, visomis tokiomis ramiomis veiklomis. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse.
Ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams Liepos pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai, pasižiūrėkime, jums iškrito didysis arkanas įsimylėjėliai. Tai yra poros korta, kaip matome, tai kas turi antrąją pusę, ar kam yra svarbus meilės reikalai, tai panašu, kad meilė, partneris pas jūs atkeliaus į pirmą planą. Galite turėti malonų pasimatymą, galite turėti malonę kelionę kartu su partneriu, galite turėti malonę interakciją su savo simpatija, galbūt žmogus pasiūlys išeiti išgerti kavos, galbūt simpatija atneš gėlių. Įvairiausios situacijos susijusios su meilės reikalais bus labai malonios. Kažkas tai malonaus turi būti, galbūt tai bus labai emocionalus, gilus pokalbis, kuris jūsų ryšį tik dar labiau sustiprins. Toliau, kam neaktualūs yra meilės santykiai, tai yra vis tiek dviejų žmonių korta. Tai gali būti puikūs santykiai su verslo partneriu, puikūs santykiai su darbdaviu, puikus ryšys su draugais. Panašu, kad apskritai ryšiai bus jums labai svarbus tų 2 savaičių laikotarpyje. Na ir taipogi įsimylėliai yra dvynių korta. Dvyniai pas mus yra 2 asmenys, dėl to įsimylėliai kažkam gali reprezentuoti ir pasirinkimą vieną iš 2 variantų kažkurioje gyvenimo srityje. Kad tų 2 savaičių laikotarpyje jums reikės paanalizuoti, kuris variantas iš 2 galimų yra jums pats geriausias. Vienas iš 2 darbų. Vieno partnerio pasirinkimas iš 2 simpatijų, taip. Bandyt ar nebandyt, eiti ar neiti, taip, rizikuoti ar nerizikuoti. Įvairiausios tokios situacijos, kur jums galimai gali tekti priimti svarbų sprendimą. Na ir taipogi įsimylėliai, dvynių korta, tai gali būti ir sėkmingo pirkimo pardavimo korta. Aišku, kadangi retro Merkurijus mus jau veikia, tai pirkimai nėra labai sėkmingi, bet jeigu turite ką parduoti, tai galite sėkmingai parduoti. O galbūt tai bus nelabai brangus pirkinys, kadangi brangių tikrai nerekomenduoju per retro Merkurijų, bet galbūt pirksite kažką tais nebrangaus, bet tiesiog bus labai malonus pardavėjas, kuris jūs tiesiog nustebins ir į tą pirkinį įdės dalelę savęs. Bus toks malonus, nuostabus aptarnavimas, kad jūs tiesiog norėsite, privalėsite įsigyti tą produktą, tą prekę iš to žmogaus. O galbūt jūs esate pardavėjai ir jums pavyks labai sėkmingai tų 2 savaičių laikotarpyje kažką tais parduoti. Ir kodėl taip sakau, nes tai yra 2 žmonės, taip, tai yra ryšys, sandoris, kažkas sieja 2 žmonės. O dvyniai žinomi pas mus kaip labai geri oratoriai, kurie moka kalbėti, kurie žino, ką pasakyti. Tai vat kažkam tai bus meilės santykiai, kam neaktualūs meilės santykiai, gali būti svarbus ryšys, kontaktas su žmogumi iš kitų sferų, taip, tai yra darbinė sfera, namų sfera, kažkur tais labai bus svarbus ryšys, kažkurioje srityje jums gali būti labai svarbus tas ryšys, tie kontaktai, kuriuos turite. Kažkam tai bus pirkimo pardavimo reikalai labai sėkmingi, o kažkam tai bus pasirinkimas A, B, kurį rinktis, rizikuoti, nerizikuoti, būti ar nebūti. Tai va tokia pozityvi korta, pilna šiltų jausmų, emocijų iškrito jums, brangus vėžiukai. Tai linkiu jums sėkmingo Liepos pilnaties periodo. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams Liepos pilnaties laikotarpiu.
Liūtukai, pasižiūrėkime, kas jums iškrito. Jums iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas visų pirma yra nostalgijos korta susijusi su praeitimi. Ir kadangi retro Merkurijus mus jau veikia, kai Merkurijus keliauja atgal, grįžta žmonės iš praeities, mes sutinkame žmonės, kurių nematėme dešimtmečius, savo buvusius klasiokus, grupiokus, buvusias meilės. Ir pokalbiai su tai žmonėmis mus taipogi priveda prie tos nostalgijos, mes prisimenam kartu, kas ten vyko mūsų praeityje. Gali būti įvairiausios kitos situacijos, kurios atneš jum tą nostalgiją. Galbūt tvarkysite savo spintą ar kažkokius tai daiktus namuose ir rasite nuotraukas, pradėsite jas vartyti ir prisiminsite daug momentų iš praeities. Galbūt išgirsite kažkokią tai dainą labai seną, kuri vėlgi jūs nuves į tam tikrus momentus iš praeities. Tai yra nostalgijos korta, kai mes žvelgiame atgal. Ir apskritai retro Merkurijus tiesiog mums įneša į galvą tas mintis, kad ne, dabar nemąstyk apie ateitį, dabar grįžk mintimis atgal. Mes pradedam žiūrėti filmus iš praeities, mes pradedam klausyti muzikos iš savo jaunystės, paauglystės, vaikystės. Tiesiog viskas aplink mus, toks jausmas traukia mus į praeitį, taip? Tai galite turėti tokį momentą tų 2 savaičių laikotarpyje, kai jūs pradėsite mąstyti apie praeitį, lyginti praeitį su dabartimi. Gali būti, kad jūs idealizuosite praeitį, nes kai Merkurijus keliauja atgal, mes idealizuojam praeitį, mes pradedam idealizuoti savo buvusius, mes pradedam idealizuoti tam tikras gyvenimo situacijas, nes mes tiesiog pamirštam, kas blogo buvo tame, taip? Tai čia yra toks momentas, kadangi veikia retro Merkurijus, prisiminti praeitį yra malonu, pabūti praeities momente yra smagu, bet neidealizuokite. Tai, kas praėjo, tas praėjo ir geriau būtų, kad nebandytumėt atgaivinti to, nes kai Merkurijus pradės eiti rugsėjo mėnesį į priekį, jūs pasigailėsite to savo sprendimo. Galbūt jūs susimanysite dabar parašyti savo buvusiam, galbūt jūs susimanysite grįžti į darbovietę, iš kurios išėjote prieš keletą metų. Tai kai tik Merkurijus pradės eiti tiesiog į rugsėjo mėnesį, jūs tiesiog pabūsite iš to miego ir labai greitai vėl nutrauksite tuos ryšius, tai geriau jų net nepradėti. Tai iš pozityviosios pusės tiesiog sutiksite kažką iš praeities ar pamatysite kažkokį tai filmą, išgirsite kažkokią tai muziką, kuri jūs nukels į praeitį. Bet šita korta ne tik susijusi su praeitimi. Mes matome, kad moteris sustojusios ratuku, paėmusios vieną kitą už rankos, tai yra ne tik praeities, bet ir bendruomenės korta. Bendruomenės, kurią jūs priklausote, į kurią galite remtis ir kurią galite pasikliauti, kad kai jums reikės pagalbos, jūs tą pagalbą gausite. Tai gali būti, kad tų 2 savaičių laikotarpyje jūs labai fokusuositės į bendruomenę, bendruomeniškumą, galbūt užsimsite kažkokiamis veiklomis, kur jūs turite būti grupėje žmonių, galbūt prisidėsite prie kažkokių tais gerų projektų, galbūt keliausite, pavyzdžiui, kažkokias tai moteriškumo stovyklas, vyriškumo stovyklas. Ta bendruomenė gali jums suteikti labai daug pilnatvės pozityvumo. Ir taipogi taurių šešetas yra energetiniai mainai. Tu man, aš tau. Gali būti ir dovanos, kad jūs kažkam norėsite kažką padovanoti, arba jums kažkas kažką padovanos. Bet taipogi gali būti, kad jūs sulauksite pagalbos, kai jums jos reikės. Jūs pamatysite, kad yra gerų žmonių, taip, tai ne veltui aš kažkada kažkam padėjau. Ir ta pagalba gali ateiti pas jūs tiek iš jūsų pažįstamo artimo žmogaus, bet taip pat ji gali ateiti tiesiog iš žmogaus, kuris gyvena tame pačiame mieste kaip ir jūs ir jūsų visiškai net nepažįsta, taip. Jisai gali pamatyti, kad jums reikia pagalbos ir jis geranoriškai tą pagalbą suteiks. Tai labai pozityvi korta, kuri rodo, kad mes nesame vieni šiame pasaulyje.
mes esame bendruomenės dalis, mūsų supa labai daug žmonių ir yra labai didelė dalis visuomenės, kuri yra empatiška, užjaučianti ir pasiryžusi padėti, kai jums tos pagalbos tikrai reikės. Tai va tų 2 savaičių laikotarpį jūs galite sutikti tokių žmonių, kurie jums parodys, kad vis dėlto reikia tikėti žmonija ir kad žmonija tikrai nenusivažiavo ir tikrai didžioji dalis žmonių yra labai sąmoningi ir pasiruošę padėti. Raktiniai žodžiai: nostalgija, situacijos žmonės iš praeities, bendruomenė, socialinės grupės, energetiniai mainai. Ar jūs kažkam kažką tais duosite, padėsite, ar kažkas padės, ar kažką tais padovanos jums. Tai va tokia labai šilta bendruomeniškumo korta iškrito jums, brangieji liūtai. Tai linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms Liepos pilnaties laikotarpiu. Mergelės, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito taurių 9, emocinio pasitenkinimo korta. 9 dažniausiai rodo pasitenkinimą už save, ne už šeimos narius, ne kas vyksta aplink jūs, bet būtent ką jūs patys padarėt, ko jūs patys pasiekėt. Tai taurių 9 rodo pasitenkinimą pasiektų rezultatų, laimėjimais, būtent pasitenkinimą tuo, kur jūs esate dabar. Galbūt jūs pasiekėt pagaliau savo tam tikrų tikslų, kurie kažkada atrodė neįmanomi. Galbūt jūs pasiekėt finansinę nepriklausomybę. Galbūt jūsų statusas išaugo, galbūt jūs sugebėjote įsigyti tam tikrų prabangos prekių, taip, kažkokį tai automobilį, kažkokį tai būstą, kažkokią tais brangią aprangą, juvelyriką. Tai yra aukšto statuso korta, pasitenkinimo savimi korta, didžiavimosi savimi, kad štai kur aš dabar esu, štai kiek aš pasiekiau. Pagaliau aš pasiekiau to ir to. Galbūt tų 2 savaičių laikotarpyje jums pavyks pagaliau kažko tais pasiekti. Galbūt jūs gausite įvertinimą darbe. Galbūt jūsų verslui puikiai sekasi. Galbūt jūs turėjote būtent tikslų susijusių su jūsų sveikata, fizinė išvaizda, taip. Galbūt jūs buvote susifokusavę į sportą. Kažkada jūs negalėjote padaryti 3 atsispaudimų, dabar padarote 15, taip. Kažkoks tai pasitenkinimas, kad taip, čia aš esu, čia aš tai padariau, aš to pasiekiau. Ir dabar galiu sėdėti ant to grybo ir mėgautis, nes aš jaučiu pasitenkinimą, kad aš galėjau tai nusipirkti, aš to pasiekiau, aš galiu įvardinti, kad aš dirbu ten ar ten. Korta fokusuota į aš, į mano pasiekimai, mano tikslai, mano statusas, mano išvaizda, mano pasitikėjimas savimi. Tai yra ir šventimo korta, tosto kėlimas, taip, šventimas, kad aš pasiekiau tokio rezultato. Tų 2 savaičių laikotarpėje jūs gali pasiekti tokia mintis, kad jeigu man kažkas kažkada būtų pasakęs, kad aš būsiu šitame etape, šitoje lokacijoje, su šitais žmonėmis, kad aš galėsiu laisvai įsigyti tą ar aną, kad aš darbe turėsiu tokią poziciją, tai aš niekada nebūčiau patikėjusi, kad tai gali būti mano realybė. Ir tas yra, kad mes labai greitai priprantam prie tų gerų dalykų ir mums norisi vis daugiau ir daugiau ir daugiau, bet čia gali ateiti tas momentas, kai jūs mąstysite, wow,
aš darau tą, aš valgau tą, aš savo visiškai be jokio streso galiu įsigyti tą ir man tai atrodo normalu. Bet jūs prisiminsite save prieš 10 metų, prieš 5 metus ir mąstysite, kad bet tada aš juk buvau visai kitoje situacijoje. Aš net nebūčiau pagalvojusi, kad aš kada nors atsidursiu čia, kur aš esu dabar. Ir ateis toks pasitenkinimas savimi, kad tai vis dėlto aš pasiekiau, tai vis dėlto tai yra įmanoma. Na, arba kažką tai švęsite. Būtent tas tosto kėlimas, šventimas, malonus laikas, praleistas su jums artimais mylimais žmonėmis. Galbūt ir švęsite tą savo rezultatą. Na, kažkoksai tai įvykis bus per tas 2 savaitės, kai jūs suprasite, kad jūsų galimybė šiame gyvenime žymiai išaugo ir išsiplėtė lyginant su tuo, kaip jūs gyvenote prieš 10 metį, prieš 5 metus, prieš 15 metų. Jūs galite pradėti didžiuotis savimi, gal net ne išoriniais pokyčiais, o tai, kas vyksta jūsų galvoje. Taip, kaip jūs pasikeitėt, kaip pagaliau jūs pradėjot pasitikėti savimi, suprasti, kad jūs viso to esate verti. Tai kažkas nutiks per šias 2 savaitės, kai jūs pamastysite, wow, aš galėjau ramia galva nuvažiuoti ten, nusipirkti tą, pasikalbėti su tai žmonėmis, kai anksčiau aš net nebūčiau išdrįsus apie tai pasvajoti. Tai korta rodanti vidinę pilnatvę, pasitenkinimą, kad pagrindinius dalykus aš gyvenime jau pasiekiau ir turiu, išaugusi pasitikėjimą savimi, atsipalaidavimą ir norą palepinti save. Tai mergelės tų 2 savaičių laikotarpyje darykite tai, kas jums patinka, tai, kas jums suteikia pilnatvės jausmą. Ir tai, ko anksčiau galbūt net nebūtumėt išdrįsę ar net nebūtumėt galėję apie tai pagalvoti ar pasvajoti. Tai linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms Liepos pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės, jūsų prognozė bus trumpa, nes jums iškrito pati pozityviausia korta, didysis arkanas Saulė, apie kurią nelabai ir yra ką sakyti. Tai yra korta, kuri rodo sėkmę, gausą, pozityvumą, matomumą, šiltą orą, tiesiog džiaugsmą ir pilnatvę. Jeigu finansiniai reikalai, tai jausite gausą ir kad jums pinigų užtenka. Jeigu meilė, tai meilė bus aistringa, šilta, maloni. Jeigu tai yra jūsų verslas ar jūs esate socialinių tinklų žmonės, tai jūs būsite ypatingai pastebėti, geras laikas užsisakyti kažkokią tai papildomą reklamą, nes Saulė yra matomas dangaus kūnas ir jūs būsite pastebėti. Jūs turėsite tiek vidinį šarmą, kuris trauks žmonių dėmesį, tiek išorę jūs labai spinduliuosite, jūsų charizma ir visi norės būti šalia jūsų po Saulę, taip? Taipogi Saulė reprezentuoja vaikus, tai kažkam gali būti naujiena apie šeimos pagausėjimą. Saulė šviečia dienos metu, o dieną, ryte viskas yra aiškiau negu vakare. Tai šita korta kažkam gali reprezentuoti tam tikros situacijos aiškumą, kuris pagaliau ateina, nušvitimą, taip, viskas aišku, viskas pozityvu, viskas džiaugsminga, kažkokios situacijos, kažkokie susitikimai, kažkas jums gali atnešti didžiulį džiaugsmą. Kadangi tai yra vaikų korta, tai tas džiaugsmas gali būti toks, kokį mes turėjome kūdikystėje, vaikystėje, kaip mes patyrėme tuos pirmus kartus,
kai Kalėdų senelis atnešdavo dovanų ir mes tikėjom tam tikrą magiją, taip, kad Kalėdų senelis egzistuoja. Ta pirma dovana iš Kalėdų senelio, ta pirma dovana po Kalėdų eglute, stebuklingų būdų, taip, tai va toks va džiaugsmas, kokį mes turėjome vaikystėje, pas jūs gali ateiti tų 2 savaičių laikotarpyje. Na, o kažkam Saulė elementariai reprezentuos buvimą gryname ore, galbūt pajūryje, galbūt kelionė į užsienį, į šiltus kraštus, ten, kur labai šilta ir galite pasimėgauti Saulės spinduliais. Tai vat svarstyklės tokia nuostabi korta jums iškrito tų 2 savaičių laikotarpyje. Tiesiog džiaugsmas, pilnatvė, grožis, charizma, didesnis išaugęs matomumas, gera finansinė padėtis, pagyros darbe, pagyros karjeroje, švytinti išvaizda, kelionė ir mėgavimasi Saulės spinduliais. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams Liepos pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, jūs esate vandens stichijos ženklas ir korta jums iškrito taipogi vandens stichijos taurių tūzas. Tūzas pas mus apskritai reprezentuoja naujas pradžias, naujas kibirkštėlės kažkokias, na, o taurės, tai yra vandens stichija, reprezentuoja viskas, kas susijęs su jausmais, emocijom, pilnatvė. Tai vat kažkokios tai naujos pradžios susijusios su emocijom ar kūryba, kažkokia situacija, kas užpildys jūsų taurę iki viršaus pozityviomis emocijomis, kad net vat matome, tos emocijos pozityvios liejasi per kraštus, kažkas jums suteikia džiaugsmo, pilnatvės, taip, vidinio to pasitenkinimo. Tai kas gali būti? Jeigu esate santykiuose, jūsų santykiai gali pereiti į naują lygį tų 2 savaičių laikotarpyje, vestuvės, sužadėtuvės, žinia apie šeimos pagausėjimą. Jeigu esate kūrybinės gyslelės žmogus, nuostabus laikas kūrybiniams projektams, jūs galite jausti, kad atėjo įkvėpimas, kad jums malonu užsiimti kažkokiais tai kūrybiniais dalykais. Galbūt jūs turėjote kažkokių kūrybinių hobių, kuriuos jūs pamiršote ir tų 2 savaičių laikotarpyje jūs apie juos prisiminsite. Na ir taipogi turint omenyje, kad dabar yra vasara ir tai yra vandens stichija, tai kažkam elementariai šita korta gali reprezentuoti kelionę į spa, kelionę prie jūros, ežero, taip, visur, kur yra vandens telkinys, buvimą būtent prie vandens telkinio, energijos pasiėmimą, baterijos pakrovimą būtent prie vandens. Taipogi tai gali būti ne tik situacijos susijusios su partneriu ir jausmais. Tai gali būti elementariai kažkokios netikėtos situacijos, kai jūs kažkas tai pagiria, pasako komplimentą, pasako, kad jūsų indėlis kažkokioje situacijoje buvo svarbus, yra reikalingas, taip. Na, jūs jaučiate kažkodėl tai pilnatvę, kažkas jūs gali maloniai nustebinti, net jeigu tai bus kažkokios žinios susijusios su darbu, tai jums bus ne kiek svarbus tas finansinis rezultatas, bet ant kiek bus svarbus pripažinimas, pavyzdžiui, darbdavių, kad jūs esate geri darbuotojai, kad jūs tikrai nuoširdžiai dirbate, kad darbdavys mato, kad jūs tikrai taip dirbate, taip. Na, vat
kad ir kokia situacija bebūtų, jinai jūs pripildys iš emocinės perspektyvos, taip? Jeigu reikalai susijęs su darbu, tai jūs jausitės, kad jūs atradote savo pašaukimą, kad jūs atradote darbą, į kurį jūs einate kasdieną ir jums jisai suteikia didžiulę pilnatvę, pasimėgavimą, taip jūs net nesijaučiat, kad dirbate. Na, įvairiausios va tokios situacijos, kurios pradžiugins, tai gali būti malonus skambutis, malonus laiškas, maloni žinia. Kas turite vaikų, gali būti netgi žinia, kad jūsų vaikai turės šeimos pagausėjimą, taip, ir jūs turėsite anūkų ir jūs džiaugiatės labai dėl to. Galbūt jūs džiaugsitės savo artimųjų kažkokiais tai pasiekimais tų 2 savaičių laikotarpyje. Na, tiesiog korta rodanti, kad jūsų pozityvios emocijos liesis per kraštus. Ar pas jūs pabus va tas va kūrybingumas, kurį norėsite kažkaip tais perteikti, taip? Ar tai bus kažkokie tai labai širdingi gilūs pokalbiai, kurie pakels jūsų nuotaikos lygį taip aukštyn? Ar tai bus santykių palypėjimas į viršų, ar tai bus pripažinimas darbe, kurį jūs labai vertinsite? Na, kažkas labai labai malonaus, širdžiai artimo gali nutikti tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai gali būti net ir malonus išėjimas su draugais, su artimais žmonėmis, kuris taip pat pripildys jūsų taurę emocijomis, arba tai gali būti būtent laiko praleidimas prie vandens, o jūs esate vandens ženklas, tai jums dar labiau yra svarbu būti arčiau vandens ir pasikrauti savo bateriją per vandenį. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taip pat kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams Liepos pilnaties laikotarpiu. Šauliai, pasižiūrėkime, kas jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas Kvailys ir kaip matome, tai yra nulinė korta, kuri rodo kažką tais darimo nuo nulio, va ta va globalioji prasmė, kai jūs neturite tikslaus plano, bet jūs nusprendėte keisti trajektoriją, keisti kažkaip tai savo gyvenimą. Ir kaip matome, Kvailys neturi didelio bagažo, jisai keliauja be bagažo, be praeities nuoskaudų, baimių, jisai nusprendžia ir daro ir rizikuoja. Tai vat kažkam tai gali būti kažkokie tais nauji etapai, kažką jūs pradėsite nuo nulio, bet geriau būtų, kad oficialiai, vat ten, kas liečia sutartis, jūs tų pradžių nepradėtumėt nei Liepą, nei Rugpjūtį. Geriausia būtų, kad jūs pradėtumėt rugsėjį, bet gali būti, kad jūs bent jau emociškai tai keičiat tą savo trajektoriją, norite kažko tais naujo savo gyvenime. Na, o kitiems, neglobalioji prasmė tai būtų ekspromtas tų 2 savaičių laikotarpyje, rizika. Jūs tiesiog, nusprendžiau, kad šiandien aš keliauju į kitą miestą, taip. Ir neplanuota kelionė, neplanuota išvyka, neplanuoti pasikeitimai. Tai yra kelionių korta, tai yra pažinimo korta, kai mes pažindiname su naujais miestais, naujom kultūrom, kai mes drastiškai rizikuojame, imamės pirmų žingsnių. Plius šitas žmogus neapsikrauna. Kvailys dėl to ir yra pavadintas kvailys, kad tik dėl to, kad jisai neapsikrauna, kad jisai per daug neanalizuoja savo galvoje, jisai dėl to ir imasi to žingsnio, kuris atves jį į šviesų rytojų. Jeigu jisai būtų labai protingas žmogus ir analizuotų, strateguotų, 10 žingsnių į priekį, jis greičiausiai liktų ten, kur yra ir niekada neišdrįstų imtis to drąsaus žingsnio.
Tai vat šiuo atveju žmogus neapsikrauna, nepergyvena, sakykime, kad yra kažkokie tais įsipareigojimai, ne, jisai užsimanė, jisai niekam ataskaitos neduos ir jisai žengs tą žingsnį į priekį. Tai va tų 2 savaičių laikotarpyje, jeigu nežiūrėsime tos globalios reikšmės, tai jūsų gali laukti netikėtos kelionės, ekspromtas kasdienybėje, jūs pamastysite, kaip smagu būtų ten nukeliauti ir ledų suvalgyti, ir jūs nukeliausite ir tuos ledus suvalgysite. Apskritai tai yra kelionių korta, pažinimo korta, tai yra ir mažų vaikų korta, tai galbūt kažkam bus aktuali būtent vaikų tema, galbūt šeimos pagausėjimas, taip naujiena apie tai, bet taipogi šita korta yra labai vaikiška, tas suaugęs žmogus yra vaikiškas, tai ir jūs įneškite per tas 2 savaitės į savo gyvenimą žaismingumo, neapsikraukite taip, norite kažką daryti, bandykite, darykite. Aišku, kelionėm nėra pats tinkamiausias laikas, bet kaip keliauti teisingai galite sužinoti būtent mano elektroninėje parduotuvėje suradę paskaitų ciklą būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tiesiog perklausykite kaip podcastą ir ten yra daug patarimų, kas gali eiti kelionėse ne taip ir kaip pasiruošti, kad viskas eitų kuo sklandžiau. Ir tuomet galite keliauti, mėgautis momentu čia ir dabar. Bet kai mes buvome vaikai, mes mėgavomės, mes negalvojome, kokie įsipareigojimai yra ant mūsų pečių, prieš ką mes ką privalome padaryti, ką mes privalome padaryti. Taip, mes tuomet galvojame, ką mes norime daryti, įsipareigojimų prieš nieką nebuvo, ėjome į lauką, mėgavomės gamta, saulę, basomis mindėme žolę ir mėgavomės momentu. Tai ir šita korta kviečia per tas 2 savaitės įnešti į savo gyvenimą žaismingumo, atsipalaiduoti, palepinti savo vidinį vaiką, padaryti būtent tai, ko norėtų jūsų vidinis vaikas. Taip, nusimkite įtampą nuo savo pečių ir įneškite į savo gyvenimą šiek tiek ekspromto. Norite, sugalvojote ryte šiandien išgerti kavos miesto centre, kelkitės, ruoškitės, nukeliaukite į miesto centrą ir išgerkite tos kavos. Nelaukite rytojaus, gyvenkite šią dieną tų 2 savaičių laikotarpyje. Ir apskritai tai šauliai jūs panašiai ir gyvenate, jūs nesate tas ženklas, kuris labai mąstote apie praeitį. Pas jūs yra labiau tas moto buvo ir pražuvo, keliaukime į ateitį, analizuokime, tyrinėkime, pažinkime pasaulį. Tai vat ir šita korta labai panašiai ir atitinka jūsų tą energetiką. Tai žinant, kad yra vasara, žinant, kad yra neblogas oras, tikrai galite susikurti kažkokių tais ekspromto veiklų, taip, galbūt tai bus piknikas gryname ore. Kas liečia būtent tas pradžias nuo nulio, tai galbūt netikėtai užsirašysite į kažkokias tai grupinės treniruotes, galbūt nuspręsite prisijungti prie tam tikrų bendruomenių, taip. Per retro Merkurijų, ką mes pradedam greičiausiai, tai netruks ilgą laiką. Rugsėjo mėnesį jūsų požiūris, norai gali pasikeisti ir jūs mesite tas veiklas, bet jūs galite tai pradėti dabar, nes tai nėra kažkokie kardinalūs pokyčiai, taip jums įdomu, jūs galbūt norite pašokti, jūs galbūt norite su grupė žmonių pasportuoti, nueiti į pilatesą, viskas gerai, bandykite, darykite, jūsų kūnui tai bus neprošal, taip jums bus į naudą. Taip galbūt nebus toks ilgalaikis efektas, kokio norėtumėt, kadangi pradedat per retro Merkurijų, bet tuos porą mėnesių jūs galite pasimėgauti tą veiklą. Tai tikrai galite pradėti kažką nuo nulio, kas nekeičia jūsų gyvenimo kardinaliai. O geriausia tai būtų, kad šita korta tiesiog atspindėtų kasdienį ekspromtą, taip. Norite gėlių, užsimanėte, nuėjote, nusipirkote, norite kavos, užsimanėte, nubėgote, nusipirkote, norite suorganizuoti pikniką, nuėjote, viską nusipirkote ir jau keliaujate į pikniką. Tai vat geriausia būtų, kadangi retro Merkurijus, kad jūs į šitą kortą būtent pažiūrėtumėt per tą ne globalią prizmę, o kasdienę, taip, rūpesčius nuėmam nuo savo pečių, mėgaujamės momentu ir darome viską, kad tas momentas būtų kuo malonesnis, įnešam į savo gyvenimą ekspromtą.
Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Ožiaragiai – pagrindinis įvykis ožiaragiams Liepos pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai, jums iškrito labai didinga korta, svarbi korta, didysis arkanas mirtis, kuri nereiškia mirties, jinai reiškia atgimimą, transformacijas ir kad tuoj kažkoksai tai gyvenimo etapas pasieks savo pabaigą ir tuomet prasidės naujas gyvenimo etapas. Tai vat ką gali reprezentuoti mirtis? Kad liko keletas savaičių, keletas dienų ir jūs paliksite esamą darbą, nuspręsite uždaryti verslą, ar nuspręsite išeiti iš samdomo darbo, ar nuspręsite, kad atėjo laikas kraustytis į kitą pasaulio kraštą, ar nuspręsite, kad atėjo laikas išbraukti tam tikrus toksiškus žmones iš jūsų gyvenimo. O galbūt tai bus transformacijos susijusios su jūsų identitetu, su jūsų statusu, su jūsų sveikata. Tai yra transformacijos, kurios yra būtinos mūsų gyvenime, kurios mums padeda palypėti laipteliu aukščiau. Kažkam tai bus globalesnės transformacijos, kažkam netokios globalios. Taipogi tai gali būti pavyzdžiui, kad to jau išeisite į pensiją, taip, ir vėl prasidės naujas gyvenimo etapas. Transformacija gali būti susijusi su kūdikėlio gimimu. Apskritai, ką reiškia mirties korta, kad kažkokie įvykiai pakeis jūsų kasdienę rutiną. Išeinam į pensiją, kasdienė rutina keičiasi. Išeinam iš darbo, kasdienė rutina keičiasi. Atsidarome savo verslą, kasdienė rutina keičiasi. Nusprendžiame susifokusuoti į savo sveikatą, savo kūno būklę, mūsų kasdienė rutina keičiasi. Persikraustom į kitą būstą, rutina keičiasi. Pakeičiam transporto priemonę, rutina keičiasi. Transformuojam savo išvaizdą, greičiausiai ėmėmės tam tikrų veiksmų, kurie mūsų kasdienėje rutinoje anksčiau nebuvo įtraukti, taip, kurių mes nedarėme. Na, visa tai keičia mūsų rutiną. Tai vat kažkokios tai transformacijos panašu, kad tam tikras gyvenimo etapas eina į pabaigą. Ir tai gali būti net ir ne išorinė transformacija, o kažkokia tais vidinė. Kad jūs nusprendžiate palikti senas nuoskaudas, nusprendžiate, kad reikia įtraukti į savo gyvenimą daugiau drąsos, ekspromto, rizikavimo, taip. Galbūt nuspręsite, kad atėjo laikas gyventi ne taip, kaip kiti man pasakė, o taip, kaip aš noriu. Atėjo laikas klausyti savęs. Na, va tai yra korta, kuri tikrai keičia mūsų gyvenimą. Ir visada tie pokyčiai yra į gerą. Tai vat arba jūs per tas 2 savaitės pabaigsite jau galutinai tą gyvenimo etapą, arba per tas 2 savaitės jūs jau pradėjote kažką tais naujo, taip. Dar pilnai gal neįsisavinot, galbūt dar nepripratot prie to etapo, bet tas etapas jau yra neišvengiamas ir jau yra pradėtas. Jeigu jūs dar tik užbaiginėjate, tai geriau būtų, kad ir nepradėtumėt iškart kažko tais naujo, kadangi Liepos-rugpjūčio mėnuo nėra tinkamas naujom pradžiom. Jeigu kažką pradedam per retro Merkurijų, tai ilgalaikio rezultato nebus. Kai tik Merkurijus pradės rugsėjį eiti į priekį, jūs suprasite, kad galbūt ne tuo keliu pasukau, galbūt iš tiesų ne to noriu iš gyvenimo. Tai jeigu jau kažką pabaigsit per tas 2 savaitės, tai tiesiog ir pabandykite pabūti su savimi, taip. Tiek Liepos, tiek rugpjūčio mėnesį pabūti be to darbo ir neskubėti ieškoti, pavyzdžiui, kažkokių tais naujų pradžių.
Bet jeigu jau tos naujos pradžios pas jūs prasidėjo birželio pabaigoje ar liepos pradžioje, na tai tiesiog šita korta dar kartą užtvirtina, kad taip jūs jau pradėjote savo transformaciją ir galiausiai jūs pasieksite to momento, kai pakilsite kaip feniksas iš pelenų. Taip, mirties korta yra skorpionų korta. Skorpionai yra būtent tas zodiako ženklas, kuris ypatingai daug turi praeiti transformacijų, kadangi jos valdo Plutonas, tokių stiprių transformacijų korta. Jiems tuo pačiu yra ir lengviau išgyventi tas transformacijas. Tai vat ir jum reikės praeiti tą kaip feniksas pakylu iš pelenų, esu dar sąmoningesnis, esu dar sėkmingesnis, mano gyvenimas dar gražesnis, priimkite tos pokyčius, nesipriešinkite jiems. Jeigu matote, pavyzdžiui, kad darbe nesiklosto santykiai taip, kaip turėtų klostytis, jaučiate spaudimą, nesijaučiat savo vietoj, tai pabaikite tą etapą. Ypatingai pilnatis yra ta mėnulio fazė, kai reikia kažką tais pabaigti. Mes gaunam galutinį atsakymą, galutinį rezultatą, mes prieinam tam tikrų išvadų galutinių. Tai panašu, kad pilnatis jums gali atnešti tam tikras pabaigas ir ruošti jūs naujom sėkmingom pradžiom. Tai tik nebijokite transformuotis, nebijokite išeiti iš savo komforto zonos. Šitos transformacijos yra į gerą. Jūsų laukia kažkas tai naujo, kažkas gražaus, kažkas pozityvaus jūsų gyvenime. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams Liepos pilnaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito labai maloni korta. Taurių dvejetas, dviejų žmonių gilus ryšys. Jeigu jums svarbus asmeniniai santykiai, tai panašu, kad turėsite gilių pokalbių, suprasite viens kitą. Trauka ir noras būti kartu bus abipusis. Čia yra labai svarbu, tai yra abipusiai santykiai, nėra kur vienas iliuzijose, o kitas net negalvoja apie tą antrą pusę. Ne, čia yra santykiai, kur abu nori, abu deda pastangas, tai gali būti. Jeigu jums svarbus asmeniniai santykiai, jeigu jūs juos turite, tai jūs galite labai maloniai praleisti tas 2 savaitės, galbūt turėsite atostogas su tuo žmogumi, galbūt turėsite malonų pasišnekučiavimą, kuris suartins jūs, galbūt jūs nuspręsite pereiti į kitą etapą santykiuose. Jeigu turite santykius, kurie atšalo, tai labai svarbu per tas 2 savaitės pasikalbėti, turėti gilų pokalbį. Tas gilus pokalbis gali vėl atgaivinti tą aistrą jūsų santykiuose, tą suvokimą, kad jūs tikrai esate pasiruošę ir toliau išlaikyti tuos santykius, kad jie yra verti, kad jūs juos išlaikytumėt. Jeigu meilės santykiai jums nėra svarbus, tai vis tiek bus žmogus, su kuriuo jūs sukursite stiprų ryšį tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai gali būti jūsų mama, tėtis, jūsų vaikas, jūsų draugas, draugė, jūsų verslo partneris, jūsų darbdavys. Labai svarbu kokybiškas ryšys. Ir jūs tiesiog pagal savo esamą gyvenimo situaciją, aš manau, kad jūs labai greitai susivoksite, kas yra tas žmogus, su kuriuo jums reikia sukurti ar sustiprinti ryšį per tas 2 savaitės.
Apskritai tai yra 2 žmonių korta. Ir nesvarbu, ką jūs darytumėt, ko jūs norėtumėt pasiekti, per tas 2 savaitės fokusuokitės ne į individualumą, kad aš vienas be niekieno pagalbos kažką padarysiu, o kaip tik mąstykite, kas turi žinių, kas turi naudingų kontaktų, kas galėtų man šiame kelyje padėti. Na ir taipogi, kadangi tai yra 2 žmonės, tai yra balanso korta, tai tiesiog nuostabi korta praleisti malonų laiką su savo antrąja puse, pagilinti esamą ryšį, pagilinti galbūt ryšį su savo vaikais. Jeigu darbe jaučiat, kad nėra tam tikro ryšio galbūt su savo darbuotoju, pagilinkit tą ryšį. Per ryšius ateis sėkmė, pilnatvė ir džiaugsmas tų 2 savaičių laikotarpyje. Ir tas bendravimas bus labai malonus. Kažkam tai bus elementariai nuėjimas išgerti kavos su savo draugais ir to susitikimo metu jūs galbūt pasipasakosite, išliesite širdį, kas jūs neramina ir būtent tai jums suveiks kaip terapija ir padės jums susivokti savoje situacijoje ir galbūt pamatyti tą situaciją iš kitos pusės, iš pozityvios. Ir tas žmogus jums gali padėti parodyti, kad nėra tavo situacija tokia bloga, kaip tu ją įsivaizduoji. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims Liepos pilnaties laikotarpiu. Žuvytės, jums iškrito didysis arkanas Mėnulis ir tai dažniausiai yra vidinio darbo korta, emocijų korta, jausmų korta, vidinio darbo su savimi korta. Mėnulis tai visų pirma yra naktinė korta, o kaip mes žinome, rytas už vakarą protingesnis, dėl to gali būti, kad tų 2 savaičių laikotarpyje bus kažkokių tais neaiškumų. Ne visa situacija jums bus aiški, dalies svarbios informacijos jūs galite nežinoti, dėl to neskubėkite daryti išvadų. Ir kadangi mes turėsime retro Merkurijų, tai tas rūkas akyse, mes situacijų nematysime tokios, kokios jos yra iš tiesų. Dalis informacijos nuo mūsų bus paslėpta ir jūsų šita korta tą ir rodo, kad retro Merkurijus tikrai veiks ir nematysite tam tikros informacijos, dėl to neskubėkite teisti žmonių, mąstyti, kaip jie taip galėjo, jiegi turėjo pasielgti taip ir anaip, kažko jūs nežinote, dėl to ir patys nepriimkite svarbių sprendimų tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai kažkam tokia reikšmė kortos bus, kitiems šita korta gali rodyti reikalus susijusius su motinyste, galbūt kažkoksai tai svarbus pokalbis, ryšys su jūsų mama, arba kažkam tai bus būtent žinia apie nėštumą, arba tiesiog jūs visas savo jėgas atiduosite motinystei per tas 2 savaitės. Na ir taipogi Mėnulis yra moteriškumo energija, dėl to moterims gali būti toks noras įsigilinti į savo vidų, pabudinti savo moteriškumą, galbūt jūs ilgą laiką gyvenote tokiame vyriškame režime, kovoti, įrodinėti, sunkiai fiziškai dirbti ir jūs tiesiog pametėt savo moterišką pusę, atsipalaidavimą, taip. Ir jūs norėsite per tas 2 savaitės grįžti į tą savo moteriškumą. Kažkam tai gali būti susiradimas moterų, su kuriomis jūs galite praleisti daugiau to moteriško laiko.
kažkurios moterys tiesiog elementariai norės pasigražinti, taip, prisiminti, kad jūs esate moteris, pasipuošti, pasirūpinti savimi iš išorės, ko ilgą laiką galbūt nedarėte, taip, galbūt apleidote save, nes neturėjote savo laiko. Taipogi mėnulio korta rodo mūsų baimės, nepasitikėjimas savimi, viskas, kas išlenda vakare ar nakties laikotarpiu. Vat atrodo, darote kažką tai savo gyvenime, o vakare atsiranda tokia panika, nerimas, baimė, abejojimas savimi. Tai vat jums reikės padirbėti su savo vidumi, suprasti, iš kur tos baimės atėjo ir ar tikrai jos yra realios. Tai 99% tos baimės yra visiškai nepagrįstos, jos tiesiog susijusios su kažkokiomis jūsų praeities traumomis ar jūsų tėvų, senelių nepagalvotai lepteltais kažkokiais tai posakiais, taip, ir jums tie posakiai, tos frazės įstrigo, nors jų jau neįmanoma pritaikyti mūsų amžiuje. Gyvenimas labai pasikeitė ir tai, ką jums kažkada įskiepijo jūsų šeima, jau nebetinka, jūs neturite laikytis tų įsitikinimų, taip. Tai vat, jeigu jūs tų 2 savaičių laikotarpyje pamatysite, kad atkeliauja kažkokios naujos baimės ir su jomis padirbėsite, išgvildensite, galbūt dienoraštį pradėsite rašyti, taip, kodėl aš turiu tą baimę, nuo kada jinai pas mane, kas tam galėjo turėti įtakos, ar šita baimė pagrįsta. Tai jeigu jūs padirbėsite su savo tomis vidinėmis baimėmis, jūs galite gauti puikų rezultatą, taip, jūs galite atsikratyti tų baimių, išsilaisvinti iš tam tikrų įsitikinimų, kurie nėra jūsų, kuriuos jums kažkas kažkada įskiepijo. Arba gali būti tokia situacija, kad jūsų intuicija sustiprės tų 2 savaičių laikotarpyje. Pavyzdžiui, jūs susitinkate su žmogumi arba gaunate kažkokį pasiūlymą ir viskas ant popieriaus atrodo nuostabu, viskas taip ir bus, o jūsų intuicija sako, kad kažkas yra paslėpto, kažko man nepasako tie žmonės, kažkas yra ten nešvaraus, taip, tai reikia ir pasitikėti savo intuiciją, taip, ta akis, kuri nupiešta ant mėnulio, tai yra jūsų intuicija, nes savomis fizinėmis akimis jums atrodo, kad viskas yra teisinga, pasiūlymas yra puikus, bet ta jūsų intuicijos akis mato kiaurai ir jums sako, kad yra kažkokia tai paslėpta informacija, yra kažkokie tie raudonos vėliavėlės, raudoni signalai, kad nebrisktų į tą projektą, kažkas yra negerai, taip, plius retro Merkurijus nėra geras laikas naujiems projektams, nes jūs juose neužsibūsite ilgai. Jums po to rugsėjo mėnesį rūkas nuo akių nueis ir jūs pamatysite tą visą informaciją, kuri nuo jūsų buvo paslėpta ir jūs nenorėsite ten būti, taip. Tai pasikliaukite savo intuiciją, pamirškite, kad yra retro Merkurijus ir galbūt reiktų, sakykime, nebristi į tas naujas pradžias, kad ir kokios jos ten atrodytų nuostabios ir turinčios daug potencialo. Mėnulis yra labai kūrybinga korta. Žmonėms, kurie susijęs su kūryba, šita korta gali rodyti, kad atėjo laikas išnaudoti tą savo kūrybinę gyslelę, kad atėjo laikas savo emocijas perteikti ant drobės, kažką nupiešti, kažką sukurti, taip. Tai labai meniška korta, galbūt net savo baimės perteikti, taip, nutapyti kažkokį tai paveikslą, kuris reprezentuotų jūsų baimės ir tokiu būdu jūs perteikėt savo baimę ir ją išbraukėt iš savo vidaus, pamirštat, atsisveikinat, įvairiausios kūrybinės veiklos, kurios jums padėtų pažinti save, išgydyti savo vidų, išgydyti savo traumas, taip viskas yra galima ir pagirtina tų 2 savaičių laikotarpyje.
Na ir taipogi šita korta, kadangi susijusi būtent su mūsų intuicija, jausmais, vidiniu pasauliu, tai galite turėti labai ryškių sapnų per tas 2 savaites ir tie sapnai gali kartotis arba būti intensyvesni negu įprastai. Tai atkreipkite dėmesį, ką jūsų pasąmonė jums bando pasakyti, kokios situacijos vystosi tuose sapnuose, kodėl jos kartojasi taip. Irgi tokiu būdu galite pasidaryti savo kaip ir po tokią terapiją, kuri jums padėtų labiau pažinti save arba išsigydyti nuo tam tikrų traumų, stigmų, kurias jums kažkas kažkada įdėjo į jūsų pasąmonę ir kurios jums yra visiškai nereikalingos. Tai išnaudokite būtinai tas 2 savaites, taip. Tas vidinis darbas yra dažnu atveju dar svarbesnis negu išorinis. Nes jeigu jūs darote veiksmus savo sėkmingos pradžios link, bet jūsų galvoje yra tos pačios stigmos, tos pačios negatyvos plokštelės, tai jūs neprieisite tiesiog savo tikslo link, taip, jūs nepasieksite savo tikslo. Kartais mūsų didžiausios transformacijos prasideda nuo to, mūsų pasąmonės plokštelių pakeitimų. Tai jeigu padirbėsite su savo vidumi arba pasinersite į kūrybą, tai po 2 savaičių jūs galite pamatyti, kiek daug jūs pasistumėjote būtent savo kūrybiniuose reikaluose arba kaip jums pavyko paaugti per atrodo tokį trumpą laikotarpį vien dėl to, kad jūs supratote, kad tam tikros programos esančios jūsų galvoje visiškai nepriklauso jums ir jums reikia jų atsisakyti kuo greičiau. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės Liepos pilnaties periodu. Linkiu, kad jūs aplankytų tam tikras nušvitimas, suvokimas, kas vyksta jūsų viduje ir kas jums kokios programos yra naudingos, o kokias reikia kuo greičiau mesti iš savo galvos. Padirbėkite su savo vidumi ir pamatysite, kaip ir išoriniai įvykiai pradės keistis aplink jūs. Tai didžiausios jums sėkmės Liepos pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir įsigyti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.